Taigi, gerbiami tarybos nariai, turime 21 tarybos narį, kaip visada yra pakviesti dalyvauti mūsų posėdžiuose ir Seimo narys, jo atstovai ir vyriausybės atstovai, taip pat šiandien dalyvauja pas mus Lietuvos Respublikos vyriausiosios rinkiminės komisijos atstovė, komisijos narė Jonė Valčiukienė, taip pat turime įstaigų organizacijų atstovus, administracijos vadovai, žiniasklaidos atstovai ir kiti suinteresuoti asmenys. Taigi, posėdį siūlau pradėti, kažkokių prieštaravimų ar dar kažko nebus. Tai prieš pradedant posėdį, kadangi, kaip ir minėjau, turime vyriausiosios rinkiminės komisijos narį ir tarybos narių įgaliojimai prasideda. Ir gerbiamas Zigmas gali pradėti savo darbo taryboje po priesaikos. Ir todėl šau komisijos narė įvykdė šitą kilnią gražią misiją. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai ir visi susirinkusieji. Atvykau pas jūs priimti jūsų naujo kolegos Zigmanto Stankaus priesaiką. Vyriausios rinkimų komisijos pirmininkės Lauros Matjošaitytės pareigūnų. Trumpai labai pristatysiu procedūrą ir mes atliksime labai greitai ir iškilmingai. Šių metų rugsėjo 14 dienos vyriausiosios rinkimų komisijos sprendimu buvo pripažinta Akmenės rajono savivaldybės tarybos narės Seimos seniūnės įgaliojimai nutrūkusiais ir kartu buvo pripažinta, kad savivaldybės taryboje atsiradus visai vietai, savivaldybės tarybos narių tampa kandidatų sąrašo, pagal kurį buvo išrinktas nebesantis tarybos narys, pirmasis tarybos nario mandato negavęs kandidatas, šiuo atveju Zigmantas Stankus. Procedūra priesaikos yra tokia. Ponas tarybos narys perskaitys garsiai priesaiką. Priesaika yra į pagal įstatymą vietos savivaldos, įstatymą 22 straipsnyje nurodyta. Kadangi šis posėdis nėra pirmasis naujos kadencijos posėdis, tai priesaiką priimau būtent vyriausios rinkimų komisijos deleguotas narys, tai yra aš. Tarybos narys prisiekė stovėdamas priešais priimantį priesaiką asmenį, vėlgi mane uždės ranką ant konstitucijos ir baigęs skaityti priesaiką pasirašo. Priesaikos tekstas netaisomas ir nekeičiamas. Tai kviečiu poną Zigmantą Stankų prisiekti. Jo siekia kortelę, aš nežinau, gal jau bendras skyriaus vedėja išmokė, kaip su ją naudotis ir kaip ką, įsinešti nebūtina, reikia palikti ir aišku, netgi negalima. Ir čia pagrindinis mūsų dokumentas, tai yra tarybos veiklos reglamentas, tai turėsiu laisvo laiko, gal jau pasiskaitę, pastudijuoti. Ties nuostatais, taip pat suorganizuoti naujus kultūros
meno tarybos narių rinkimus po to priėmimo. Ir siūlyčiau šiandien to klausimu dar nesvarstyti. Ar būtų kažkokių kitokių nuomonių? Aš irgi pritarčiau vicemerui, nes šitas sprendimas, kuris buvo pateiktas, jis toks labiau techninis, vietoj jaunuolio išvažiavusio mokytis tiesiog buvo keičiamas kita, bet mes žinom, kad ir kai šnekėjom dėl kultūros centro nuostatų, kad išplečiant veiklą meno tarybos ir jos suaktyvinimu, būti reikėtų kitokių gal sprendimų, todėl aš irgi pritariu vicemero siūlymui. Tai siūlau tvirtinti darbotvarkę, jeigu nėra kažkokių kitokių pasiūlymų, bet bent to klausimą. Siūlau balsuoti. Balsais už darbotvarkę pasveikinti. Taigi, pirmas darbotvarkės klausimas dėl Akmenės rajono savivaldybės tarybos 2015 metų balandžio 17 sprendimo T77 dėl savivaldybės tarybos komiteto sudarimo pakeitimo. Taigi, vėlgi atėjus mūsų naujam nariui ir mes žinome, kad kiekvienas turim galimybę pasirinkti, kokį dėtę mes norėtume dirbti, kad nieks nedraudžia tarybos nariam visuose komitetuose dalyvauti ir išsakyti nuomonę. Tai gerbiamas Zigmantas pagal profesiją ir savo darbo pobūdį ir žinias labai norėjo dirbti aplinkos komitete. Todėl ir siūlomas toksai sprendimas vietoj Rimos, kuri dirbo sveikatos komitete, į aplinkos komitetą siūlyti gerbiamą Zigmantą. Tai siūlau už šį sprendimą ir balsuoti. O, tai prašau, tai gerbiamas Richardas sutarės paskubėjo. Yes. Aš čia tokį pasisakymą norėčiau, tikrai neklausimą pranešėjų. Mane truputį nustebino, kad tokia posėdžio tvarka, mes visi posėdžio pradžia, mes visiškai nutylėjom tą faktą, kad per visą nepriklausomybės laikotarpį iš visos savivaldybės tarybos egzistavimą Akmenės rajone mes pirmą turim tokį dalyką, kad yra naikinamas savivaldybės tarybos nario mandatas ir ateina kitas žmogus. Šiaip tai toks tikrai džiaugsmo ir valonumo netikintis faktas, manau, tai yra gėdingas faktas. Aišku, mes galime dabar kaltinti kolegę Rimą, kad jinai laiku kažko neparašė, laiku kažko nepadarė. Taip, jos yra kaltė, už tai yra nubausta ir net tarybos narys. Bet man iškėl toks retorinis klausimas, ar čia nėra atsakomybės savivaldybės tarybos mero? Paskaičiau reglamentą, paskaičiau vietos savivaldos įstatymą. Ten labai aiškiai parašyta, kad savivaldybės tarybos darbą vadovauja, koordinuoja ir veda savivaldybės tarybos meras. Negi tarybos meras antrą kadenciją jau dirbdamas meru nežinojo, kad Rimos seniūninės pareigos, einamos laikinai direktorius pareigos, yra nesuderinamos su tarybos nario veikla. Negi savivaldybės tarybos meras neturėjo pasakyti Rimai, tu priimti vienokį ar kitokį sprendimą. Kai tie klausimai iškilo, aš pagalvojau, negali būti taip. Prieš pat posėdį paskambino seniūninį Rimai, paklausiau, kodėl tai pasitiko, kas atsitiko. Na, pasakė, sakau, tu labai norėjai būti direktorius laikinančias pareigas. Ne, man asmeniškai paskambino meras ir paprašė, Rima nėra kam dirbti, parašy pareiškimą, būsi laikinanti pareigas, skelbsim konkursą ir tu nebūsi. Viskas buvo gerai. Toliau Rima pasakė taip, aš 3 kartus asmeniškai jo pas merą klausiu, kodėl jūs neskelbėt konkursą. Ir visada vienas tas pats atsakymas, gerai, tuoj pat. Neužmiršiu Liepos mėnesio ir kas dalyvavo politinį tarybą, kadangi Liepos mėnesio tarybos posėdžio nebuvo, mes buvom susirinkę. Ir tada pats asmeniškai uždavėjau merui klausimą, kodėl neskelbėt konkursą į greitosios pagalbos direktorius vietą. Atsakymas, nežinau, kolegos girdėjote, atsimenat, ar ne, mero atsakymas buvo toks. Aš pirmą dieną iš atostogų, tuoj paskelbsiu. Jo suklystai buvo Liepos vidurys ir iki rugsėjo mėnesio, nes surado 5 minučių laiko, meras parašyt potvarkį administracijos direktoriui, kad būtų suorganizuotas konkursas. Iš tikrųjų, tai yra gėdingas dalykas. Nežinau priežasčių, nematau jokių povandeninių norų. Galbūt per didelė krūvio apimtis, kurią meras susikrauna, per didelis komandiruotės po visą Europą ir nebuvimas darbe, tai nulėmė čia jau mero klausimas yra. Bet tokią situaciją mes turim ir tai liečia ne tik tikrai pagalbą. Kiek mes turim tuščių vakancinių vietų, kur nėra paskelbti konkursai. Visi čia sėdintys ir žmonės, kurie žiūri mūsų transliacijas ir skaito išklotinę, žino, kiek kartų aš asmeniškai klausiu administracijos direktorius, nors jis ne prie ko, kodėl mes neskelbėm konkursą. Kodėl mes paskelbėm konkursą iš žvaigždutę ir ten neatsiranda žmogus ir daugiau neskelbėm. Kodėl mes
ilgai neskelbėm konkursą Ventos savaltorijoje ir krūva vietų, kur trūksta žmonių. Tada kyla klausimas, kodėl meras visur viešoje erdvėje aiškinas, kaip mums trūksta žmonių, mes ir ten neturim, ir ten neturim, ir ten neturim. Kaip tiem žmonėm ateiti tą darbą, jeigu nėra konkursų paskelbta? Ir ta situacija tęsiasi, nesikeičia nesuvoti, kodėl. Galbūt yra tai todėl, kad mes pirmiausiai surandam žmogų, tik tai po to renkam konkursą. Bet argi toks valdymo ir vadovavimo būdas gali užtikrinti, kad geriausi žmonės ateitų pas mus dirbti. Žinau, keletą asmenų neminėsiu nei sričių, nieko, kur laukti, kad būtų paskelbtas konkursas. Tikrai gabus, perspektyvus, bet jie laukia. Bet konkurso nėra. Ir turbūt ne viena mieste pasakomi yra žodžiai, kada mes paskelbėm galutinai kažkokį konkursą, tai kam ten dalyvauti, nugalėtojas jau žinom. Aišku, čia žodžiai, čia mintis, čia nuomonės, bet tokia situacija yra. Ir šiandien to pasekoje, to nedadarimo iki galo savo darbų, mes turim vieną gėdingiausią akimirką savo tarybos istorijos. Ar būtų norinčių dar pasisakyti? Vis dėlto turiu replikuoti į konkursus nevykstančius. Ir būtent tą pačią žvaigždutę darželį jau buvo du kartus skelbiami konkursai. Ir gerbiamas Richardai, kai jūs sakot, iš tikrųjų kartais laukiame žmonių, kad jie turėtų galimybę įsilaikyti, sakykime, savo kompetencijas. Ir tas pats buvo dėl žvaigždutės direktoriaus pavaduotojas, kurie išdirbus tiek metų, dėja du kartus bandė laikyti ir neišlaikė. Ir aš nemanau, kad jinai tokia būtų bloga vadovė. Ir šiandien dėja, kada savivaldos įstatymas, o kai mes kalbam apie savivaldą, neleidžia būti savivaldai, nes mes žinome, kaip su švietimo įstaigom. Tas pats ir dėl Ventos ambulatorijos buvo konkursas paskelbtas. Ir visur buvo skelbiami, bet dėja žmonės neateina, sakykime. Ir dabar paskelbtas irgi konkursas yra ir tą pačią greitoją, susilauksim ar ateis ar neteis. Bandymas pirkti katę maišį, tikrųjų, vėlgi geri pavyzdžiai rodo, kai mes kažkada neturėdami galimų pretendentų, įvertintų pretendentų, aptartų, sakykime, paskelbėme vienos įstaigos, kur paskui visi kentėjome ir verkėme ir galvojame, kas čia dabar atsitiko ir kentėjo ir žmonės ir mūsų grubiai valdant tiesiai šviesiai sakant visą kultūrą su tokiu vadovavimu. Tai vėlgi tie blogi pavyzdžiai rodo, kad kartais reikia taisyti, sakykime. Atsakomybė, aš nemanau, kad vienu ant mero, kiekvienas tarybos narys ir kur šiandien duotas yra reglamentas ir savivaldos įstatymas, privalu laikytis ir turėti, sakykime. Ir kiekvienas pasirenka savo kelią. Ir negalima sakyti, kad su Rima nebuvo šnekėta, su jie buvo tiek bendrojo skyriaus, tiek juridinio skyriaus, visi buvo perspėję, kad Rima, jūsų pareigos nesuderinamas, bet jeigu jūs sutinkat, valio, tai nebuvo nei prievartos, galų gale jos pačios yra sutikimas raštiškas eiti direktoriaus pareigas, sakykime. Tai nieks jos neprivertė ir nieks nevertė būti šituose pareigose, sakykime. Gal noras, sakykime, to labiau žinant, kad šiuo metu jinai neturėjo darbo, sakykime, kažkaip tai įsikabinti įstaigą ir taip toliau ir po visų griuvimų, kur būtent, ko gero, pačio Richardo didžiausia iniciatyva buvo, kad greitosios pagalbos direktorė būtų nuimta nuo pareigų. Ir kas ir įvyko, sakykime, ir šiandien su ta įstaiga vis tiek darosi kažkokie negeri dalykai, nuo gerų, staigiai pravestų konkursų ir matyti labai gebančių vadovų. O šiandien, kad savivaldoj visuose, aš žinau įstaigų, kur yra savivaldybė, kur neturi 9 ugdymo įstaigų vieną savivaldybę direktorių, kur nėra seniūnų po 3-4. Šiandien valstybės tarnyboje, jeigu tokie atlyginimai, ir jeigu jūs galvojate, kad už durų stovi eilė norinčių uždirbti ir būti vadovais, tai valio mums rodo tie konkursai, kuriuos mes vykdom ir kiek ateina žmonių. Daug dėvė, kad ateitų po 5-6 ir kad galėtume tikrai pasirinkti pačius geriausius, sakykime, bet dėja šiandien taip nėra, nežinau. Vienas dalykas, aš manau, nevilioja atlyginimai, kitas dalykas, su tokia intencija ir kartais mūsų ypatingai dirbančių naujų vadovų vėliau polimų, kur neduodam žmogui įsidirbti, pasirinkti komandą, ko gero nelabai kažkas ir nori ateiti dirbti, nes grubiai kalbant, sakykime, bijo tiesiog nei tik taryboje ar kažkuriem gal tarybos narė. Tai šiandien yra bendra problema ir turime galvoti apie tai, tai konkursai bus ir jie vykdomi ir tą pačią žvaigždutę ir visur kitur ir lauktim kaip jų pretendentų norinčių, kad kuo daugiau ateitų dirbti. Tai prašau, kažkas dar man pasisakyti.
man klausantis gerbiamo tarybos nario, iš tikrųjų, net gėda pasidarė. Vienintelis šitoj situacijoje liko kaltas meras. Liktai mes patys kolego, o kolega, būdamas teisininkas, tai galėjo perspėti Rimą, žinu, jeigu Rimą gal pati neįsigilino, bet dar yra tam ir vicemeras, kuris irgi galėjo priminti, kad negali. Kodėl vienintelis gali būti meras ir dabar, kai įvyko faktas, mes dabar kaltinam ir padarom turgų. Tą reikėjo spręsti iš pat karto. Taip, prašau, gerbiama Jadvyga. Sužinojusi tą faktą, kad buvusi kolegė tarybos narė dirbo, pavaduoja greitosios pagalbos direktorių, eina tas pareigas laikinai, aš vicemerui pasakiau, jūs būtinai perspėkit, nes tai nesuderinama ir galiu pasakyti, ką vicemeras atsakė. Mes esam suderinę, skambinomės, bet sakiau, žodžio jūs neprikabinsit niekur. Ir jisai sako, galbūt reikėtų, kad parašytų prašymą merui, kad jinai negali eiti tų pareigų, nes eina tarybos nario pareigas. Tai tas buvo pasakyta irgi. Tai mane irgi kažkaip stebina. Aš manau, čia ne ginant merą vyką, aš iš esmės sakau, teisės aktų reikia laikytis. Tai ne pirmos kadencijos yra tarybos narė. Išėjusi 12 metų padėjėjai atbūvusi. Aš manau, kad jeigu norima būti vienoje, ant dviejų keitų nepasėdės, jeigu teisės aktai to neleidžia. Ne, aš pirmiausiai mero nekaltina, pažiūrėt, kas kaltinti gali. Mes tik tais Richardas pastatos, mes visi esame vienam laive. O dėl Rimos, tai Rima labai gerbė merą ir tiesiog mero žodis šventas, jeigu meras prašinai, pamiršu matytų teisės aktus. O tikrai žinoji. Bet kai jos pačio žodžiais, aš supratama situaciją, situaciją rizikavo. Atsitiks taip, kaip atsitiko. Prašau, Albinas Klimas, prašau. Labą dieną, kolegos, su kuo nesusveikinam. Aš tik tai noriu tokią repliką. Nu, merė, mane labai nustebino jūsų įsireiškimas, kad reiškia, kai kurie vadovai bijo neįtikti kai kuriem tarybos nariam. Ir čia turbūt turėjo tą ponę Griciuvienę, kuri iš darbo buvo pašalinta. Bet jeigu ateina vadovas ir grobsto turtą įmonės, ir reikia, ir tada reiškia tarybos narys, kuris tai iškelia, išeina jisai kaltas, nu, kažkaip tai nesudelpa į normalią logiką man šitas įsireiškimas. Ačiū. Aš tiesiog į repliką. Aš neturėjau konkrečiai girėti greitį. Yra situacija, mes atsimenam ir su kultūros centru. Labai gerai Valdemaras pasielgė, matyt, žinodamas, kad mero, sakysim, nuostata apie socialinio darbo įstaigos irgi nedarba, kad, kaip sakyt, gauti, vadinkim, kaip kartai mėgstam įsireikšt politinį stogą ir būsiu ramus ir prie manęs nekips. Tai tokia mes turim šiandien situaciją, kokia yra, nu, jeigu mes bandom kažkaip laviruoti ir šnekėti, tai kartais ir vadovai pradeda galvoti, ar verta eiti vienas ar kitas pareigas, tai mes patys tarybos nariai prie to ir privedam, sakykime. Tai, o kiek žinau dėl Rimos, aš kiek suprantu ir šiandiengi mes dar šnekėjom, kaip aš jūs planuojate paduoti teismą ir nesutinkate, ir kad teisės aktų išaiškinimo tikslaus nėra, ar vis dėlto jinai galėjo eiti pareigas ar ne, sakykime, ir dar abejojama, ar teisėtai VRK pasielgė, tai jeigu bus tas precedentas, mes tikrai tada visi žinosim, kaip tinkamai ir tiksliai elgtis. Ir labai džiaugčiausi, jeigu iš tikrųjų būtų kitas sprendimas ir būtų bandoma eiti iki galo, vis dėlto sužinant, ar teisingai VRK pasielgė ar ne. Ar būtų norinčių dar? Tai siūlo balsuoti dėl pirmo sprendimo dėl komitetų sudėties. Antras darbotvarkės klausimas, kadangi Rima dirbo ir kontrolės komiteto pirmininku ir buvo šito komiteto sudėty. Einant į prielaidas tai, kad mes turim vėlgi, kaip ir sakė, pirmą kartą nestandartinę situaciją.
gero ir vieninteliai Lietuvoje savivaldybė turim dar vieną nestandartinę situaciją, kad neturim opozicijos. Ir pagal įstatymą opozicija pasiskelbusi savivaldybėje siūlo merui kandidatūrą į kontrolės komitetą ir meras teikia ją tarybai. Šiai dienai, sakykime, mes tokios kaip opozicijos neturim, o seniau būnant savivaldybės tarybai 5 partijom, visos partijos pagal, sakykime, aš nevadinau, čia kvotų ko gero nebuvo, tiesiog bendras solidarumas dėl bendro darbo, kad kiekviena partija turėjo po savo narį kontrolės komitete 5 žmonių, taip pat buvo ir tarp partijų vadovai komitetų irgi pasidalyti. Tai šiandien žinant tai, kad Rima eidama iš darbo partijos sąrašo ir darbo partijos tada ir pirmininkui Bucevičiui dalyvaujant, komitetas buvo darbo partijai kaip vadovui paskirtas. Mes likę praktiškai 4 partijas, vienas Juozas pas mus prisišlėjęs prie liberalų frakcijas, bet dar vis dar atstovaujantis darbo partiją, tai džiugu, kad jinai dar yra. Ir šiuo atveju siūloma palikti komitete, reiškia, 4 partijų narius ir siūlau pirmininko pareigas eiti Stasį Beržinį, kuris iš tikrųjų dirbęs nuo savivaldos pradžios buvęs ir kad ne vieną kadenciją, kur leidžiama buvo ir tarybos narių ir žinantis mūsų savivaldybės įstaigų darbą. Ir tiesiog matantis, kiek jis ir dabar kaip tarybos narys aktyviai dalyvauja ir kitų komitetų posėdžiuose ir komisijose, siūlo užimti šias pareigas Stasiui Beržiniui. Ir paliekant komitete iš kiekvienos partijos po vieną atstovą, reiškia, kontrolės komitete. Tai prašau, kas pasisakyti. Gal toks ir nesusikalbėjimas, meras pasiūlė Stasiuką ir iš tikrųjų mes nieko prieš neturėme. Nuo frakcijos šiandien įteikėm pasiūlymą, kad Zigmas ateina vietoj Rimos ir būtų teisingiausia ir aiškiausia, kad tą vietą ir užimtų Zigmas. Tačiau yra kaip yra, turim pasiūlymą. Ir tai manau, kad mūsų frakciją susilaikysim. Bet tikrai nebūtų asmeniška. Leonardas Neisius, prašau. Aš dar dėl aiškumo dėliai. Logika yra tokia. Kai VRK Rima Seniūnienė nusprendė nutraukti jos tarybos narių įgaliojimus, į jos vietą taip pat iš to sąrašo ateina žmogus. Iš darbo partijos sąrašo, ne iš liberalų, ne iš kitos. Ir logika tokia, kad viskas teisėta iš švarų skaidrų, kad kai buvom sutarę 15 metais po rinkimų, kad yra tokie darbo partijos atstovai, sąrašo atstovai. O kam jis priklausys ateityje, nieks dar nežinom. Ir tu labiau šiandien yra jokios frakcijos narys, nesant opozicijai, tai yra viskas labai suprantama, kad tikrai niekur neįsipareigojęs. Nuo darbo partijų sąrašo pakeičia kolegę ir mūsų toks loginis atrodo sprendimas ir buvo mūsų frakcijos. Kad mes nesiveržėm, prieš tai buvom numatę, kad galėtų būti Jolanta Janutė, bet suprasdami, kad yra žmogus, kuris nepriklauso kaip frakcijai, dar skaidriau. Tai tada mes todėl tokią nuomonę suformulavom. Atiduodam jūsų sprendimui. Turėčiau ir aš kitą logiką, kadangi didžiosios frakcijos viskam vadovauja, turi didžiausią balsą, tai tos mažosios atėjusios partijos ir turėtų kontroliuoti. Tokia būtų logika, bet kadangi šiandien mes turime irgi komiteto pirmininkų pozicijas ir šiaip esame visi opozicijoje, tai siūlyčiau pritarti mero siūlomą kandidatūrą, čia mes visi vienas kitą galim kontroliuoti. Aš gal dėl ko susilaikysiu, nors Stasį labai seniai politikai pažįstu dar nuo 2000-ininkų laikų, socialdemokratų, jis iš tikrųjų yra vienas mano padariausių žinomų žmonių politikoje, sažiningiausių, bet susilaikysiu dėl to, dėl pačio kandidatūros iškelimų tvarkos.
skaičiau reglamentą vietos savivaldos įstatymą. Ten aiškiai parašyta, kad kontrolės komiteto pirmininko pareigos, etikos komisijos, audito komisijos pareigos priklauso opozicijai. Kaip sakė gerbiama Dunauskaitė, jos nėra. Jeigu priklausytų opozicija, tai siūlo opozicija teikia meras tvirtinant tarybą. Tam pačiam įstatymui pasakyti, jeigu nėra opozicijos, tada kaip ir pateikė meras svarstymui tarybai. Kaip minėjo gerbiama Paulikienė, su teisininkas, suvokti bendrą įstatymo esmę ir esmė įstatymo dvasia, jau kas labai jokia diskonstitucinė, bet jinai yra, ir nusako tai, kad tai yra kontroliuojantis organas, kad tai yra kontroliuojantis pareigos daugumai. Viskas kaip ir aišku, jeigu nėra opozicijos, tai turėjo būti bent kažkoks tai tarimasis su tarybos darbė dalyvaujančių frakcijų. Ir dabar, kada teikia meras, tai tada pasakom, kada teikia meras. Pagal koalicinę sutartį teikia meras ir administracijos direktorius vykdomosios valdžios viršūnė. Taip pat meras teikia kontrolės komiteto pirmininką, reiškia visus ir kontroliuojančius ir vykdojimą valdžią teikia meras. Tarimasis nebuvo. Tarimasis buvo toks. Pirmadienį 5 valandą susirinko politinė taryba. Visi frakcijų vadovai, partijų pirmininkai, vicemeras, direktoriai posėdžiavimo iki 7 ar pusė 8. Ir tuo posėdžio metu, kas dalyvavo, gali pateikti, buvo pasakyta, kad aš siūlysiu poną Stasį Beržinį, aš jau jį pasikviečiu pašnekėjęs ir nieko prieš. Tada mes iškėlėm klausimą, tai gal mes turėjom savo kitą. Aš tai neskaitau tarimasi. Po to gimė dar įdomesnis dokumentas. 26 dieną, pusė 11, mes gaunam raštą pasirašyti merą, kur frakcijų siūlo, nu, meras sako, aš siūlo Beržinį, o ką jūs pateiksit, gal turit pasiūlymą. Tai aš grįžčiau galvoti, kad to rašto nebuvo 25, nes jeigu mes 25 dieną iki pusės 8 diskutavom ir nebuvo tokio pasiūlymo, kas teik, tai sekančią dieną 10 valandą gal pasiūlymo, o ką jūs siūlote į kontrolės komitetus, tai kažkaip keista stebėtina. Tai dar kartą, tai nieko prieš Stasį, bet šį kartą susilaikysiu. Kažkaip tai keista klausytis dabar. Gerbiamas vicemeras, aš nežinau, jūs turbūt liberalų, Akmenės liberalų partijos esat skyriaus pirmininkas, taip? O kas pas jumis pirmininkas? Ne, aš klausiu pirmininkas. Kiek aš žinau dabar situaciją tokia, kad dabar dabartinis naujas prisiekęs tarybos narys yra ne darbo partijos narys, o liberalų partijos narys. Tai aš kažkaip tai žinau, jūs tiesiai į žiniasklaidą meluojate žmonėms su rajonu. Ar jūs nežinote, kad jis liberalų partijos narys? Mes nežinome. Nu, liberalų sąjūdžio narys, taip. Mes nežinome. Prašau. Taip, privalau atsakyti, tiek jūs, tiek aš tą žinome, bet aš ir kalbu, kad VRK jį deleguoja kaip darbo partijos sąrašo narį, o ne nuo liberalų. Todėl mes būsime kitą narį delegavę, jeigu galėtų. Gerbiama, aš tik tiek replikuosiu, kad aš nežinau, kam tartis, mes tam ir sukūrėm politinę tarybą prieš priemant sprendimus, kad pasitarti ir, kaip jūs sakėt, 2 valandas. Gerai, iš tų 2 valandų mes 1,5 valandos būtent kalbėjome apie situaciją, apie kontrolės komitetą ir taip toliau, sakykime. Ir jeigu jūs skaitot, kad tai nebuvo kaip ir mero iniciatyva pasitarti ir pateikti kandidatūrų, aš teikiau savo kandidatūrą, jūs pateikėt savo, mes aptarėm. Įstatymas vėlgi įpareigoja merą teikti pirmininko kandidatūrą, mes apšnekėjom ir politiniai taryboje irgi panašus sprendimas buvo. Aš suprantu, liberalų frakcijos noras turėti kuo daugiau komitetų pirmininkų, visų partijų noras kuo didesnį įtaką turėti ir panašiai. Ir kaip aš manau, kad iš tikrųjų, jeigu šiandien mažiukai, kaip sakyti, vis dėlto didžiosios valdžios pajėgos ir jėgos ir svertai yra didžiųjų frakcijų rankos, tai tiek mero, vicemero, visiškai natūralu, kad mažiukai kontroliuoja. Taip pat etikos komisijos pirmininkų yra konservatorių narys 2 tarybos narių, gerbiamas Antanas Lizdenės, kad šiandien mus kontroliuos daugiau valstiečiai, aš irgi nematau problemas, galų gale kiekvienas komitete yra lygiateisis narys ir visus klausimus gali kelti, šnekėti, reikalauti ir nematau čia problemas, bet tik tiek labai nekaip, aš įsivaizduoju, neaišku, dėl ko mes čia ir ginčiojomis. Tai siūlau balsuoti kas už pateiktą kandidatūrą dėl kontrolės komiteto pirmininko.
Trečias darbotvarkės klausimas dėl savivaldybės vardų sudaromų sutarčių pasirašymo pranešėjas vicemeras Urbinaras. Kaip žinia, meras, administracijos direktorius arba kiti tarybos pavesti asmenys laikas nuo laiko pasirašė įvairias sutartis. Šį kartą yra pateiktas sprendimo projektas, kuris numato, kaip reikia reglamentuoti savivaldybės vardų sudaromų sutarčių pasirašymo tvarką. Paskutinis, matot, jau buvo prieš daug metų patvirtintas, gyvenimas eina į priekį ir konkrečiai parašyta, kada vietos savivaldos įstatymas numato, kad reikia gauti tarybos pritarimą savivaldybės merui pasirašant tam tikrų rūšių sutartis. Tekstas prieš jūs. Siūlom pritarti projektui ir balsuoti už. Bus norinčių pasisakyti savo balsu, ar esu šį sprendimą. Juozai. 22 už sprendimas priimtas. Ketvirtas darbotvarkės klausimas dėl renginių organizavimo Akmenės Vilnios savivaldybės viešosios vietos tvarkos aprašo patvirtinimo. Pranešėjas Richardas Zubas. Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymą, Lietuvos Respublikos paslaugų įstatymą ir siekdama kontroliuoti renginių organizavimą, Akmenės Rajono savivaldybės viešosiose vietose, Akmenės Rajono savivaldybės taryba nusprendžia patvirtinti renginių organizavimą Akmenės Rajono savivaldybėse viešose vietose tvarkos aprašas. Jis pridedamas ir pripažinti netekusios galios Rajono savivaldybės tarybos 10 metų 25 dienos sprendimą dėl masinio renginių organizavimo Akmenės Rajono savivaldybės viešose vietose taisyklių patvirtinimo. Su visais vėlesnės pakeitimais. Siūlau pritarti. Šiek tiek mes diskutavom komitetuose ir koalicijoje dėl šito sprendimo. Dabar aš nežinau, kuris čia punktas, jeigu kas atsimena, dėl draudimo. Vieną valandą. Mes visgi buvom nusiteikę prieš šitą draudimą. 24 punktas. Tai 24 punktas, jeigu renginiai yra prekiaujama alkoholiu, tai likus vienai valandai iki renginio pabaigos prekyba alkoholiu būtų draudžiama. Tai mes iš tikrųjų diskutavom, čia irgi nuomonė šiek tiek įsiskyrė, buvo pasiūlymas, kad šitą punktą išbraukt, nes likus valandai kartais to alkoholio dar daugiau išperka, nes pamiršta, kad renginys baigės, tai visi nori to, kaip išvadino, turėti atsargos ir šiaip buvo diskutuota, tai aš nežinau, ar mes toliau diskutuojam dėl šito punkto, ar bus pasiūlymas, kad jį išbraukti, ar palikti kaip tarybos nariai. Taip, Jolanta, prašau. Nu, aš ir užmačiau tą vieną valandą, man iš jūsų draudimas, tai yra atvirkštinė reakcija ir skatinimas. Ir dirbus prekyvui, tai žinau, kaip prieš rugsėjo pirmą, kai draudžiama parduoti, kiek parduoda alkoholio žymiai daugiau. Jeigu jau pastebėjau šventės, tai iš tikrųjų žmonės jau daro samoningesnį ir tikrai mažiau vaikšto tų šimtų, jeigu įsigėrusi ir visokių. Aš galvoju, kad čia yra tikrai nelabai protingas ir tą valandą su to draudimu reikėtų. To labiau, kad ir tas verslininkas, kuris prekiautų, jeigu tenai kokius šašlikus kebabus sudarbinus pardavinėtų, alus ir sidrų parduoti negalėtų tą valandą. Nu, nelogiškai. Aš siūlau, kad išbraukite. Prašau, tada gerbimai atvykote mokyti. Aš tai siūlau palikti tokią kaip priemonę. Ir galvoju, kad visiškai neblogai. Mes, man tai bus draudimas. Žinau, kad nepirksiu. Kai kuriems kitiems, kurie geria, tai jie ir toliau pirks. Aš manau, kad tai visiškai normalu yra. Ir jeigu siūlo policija matyti, yra veiksminga, matyti yra tos patirties. Ir matyti, kad tai galėtų būti. Bet, žinoma, taryba apsispręs. Aš tai linkusi pritarti, kad būtų tas punktas. Tai yra siūlymas dėl to punkto, tai... Ai, Albinas, prašau pasisakyti, norėčiau. Aš tai esu nelabai gal daug čia tų, kurie atsimenom dar tos sovietinius laikus ir kai mums buvo viskas draudžiama. Ir labai puikiai atsimet, kaip mes tą viską daidom atvirkščiai. Ir dabar čia mes laisvi žmonės ir dabar, kad čia įrašyti, reiškia, vieną valandą
žinai, mažiau, nu, kuo mažiau draudimų, tuo žmogus savarankiškesnis. O kai draudžia, tai ypač mažiau sumunimti, tai norisi to draudimo pažiūrėti. Aš tai sakyčiau, kad perteklinis ir tikrai siūlyčiau. Ne, reiškia, tuo keliu, kur dabar čia mūsų, reiškia, nu, policinės priemonės, jos kraštiniais atvejais yra efektyvios, o čia visiškai perteklinė nereikalinga. Tikrai siūlo iš Europos. Gerbiama Julija Juškienė, irgi nori išsiklausyti. Taip, norėčiau irgi pritarti, kad šitas punktas liktų sprendime. Šiaip ar taip, tai nėra jokia čia policinė ar dar kažkoks tai įrašas, o tuo labiau, kad šitą punktą įrašydami buvo tartasi ir su policijos darbuotojais, ir su kultūros darbuotojais, ir buvo aptarta labai plačiai. Ir šitas punktas neatsirado vienu žmogaus iniciatyva. Todėl tas punktas yra labai tinkamoje vietoje. Ir tikrai balsuosiu už. Taigi, jeigu nėra norinčių pasisakyti už jas prieš, siūlau balsuoti pradžioje už alternatyvą, tai būtent, kad 24 punktas, jeigu renginiai yra prekiaujama alkoholiu, tai likus vienai valandai iki renginio pabaigos prekimo alkoholiu draudžiama. Tai kas dabar balsuojam, kad šitą punktą išbrauktų. Tai siūlau, kas už tai, kad šitas punktas būtų išbrauktas. Už socialinės paslaugos tvarkos aprašą, priedas yra nuotraukuodamas, visi skaitėte, ir antrų punktų, pripažinti netekusius galės, Akmenys rajono savivaldybės tarybos 2015 m. vasario 12 dienos sprendimą, T14E, dėl mokėjimo už socialinės paslaugos tvarkos aprašo patvirtinimą. Šis sprendimas įsigaliojo nuo spalio 1 dienos šių metų. Prašom pritarti projektui. Ar būtų norinčių dar paklausti pranešėjo? Tai siūlau balsuoti, kas už šį sprendimą projektą. 22 balsai. Sprendimas priimtas. 7 darbuotojų klausimas dėl Akmenės rajono socialinių paslaugų namų teikimo pagalbos į namus ir transporto paslaugų kainų patvirtinimo pranešėjo Julija Juškienė. Taip pat teikiamas sprendimo projektas, tai kaip yra antrininkas, ką tik pristatyto projekto, kadangi mokėjimai už socialinės paslaugas tvarkos aprašų projekte buvo numatyta pakeisti pagalbos į namus ir transporto paslaugos mokėjimų dydžių paskaičiavimo nuostatas. Todėl yra paruoštas kitas sprendimo projektas, būtent apie pagalbos į namus. 1 valandos kaina ir transporto paslaugos taip pat 1 km kaina. Sprendimo projekte pagalbos į namus 1 valandos įkainis 3,19 € ir 2 transporto paslaugos 1 km kaina 50 €. Prašyčiau tarybos narių sprendimo projektui pritarti. Taip, čia nėra ko nepritarti.
bet man tas 3.19 keista, jeigu bus pusvalandis, tai bus net įdomus skaičius, kaip reikėtų paskaičiuoti, tai kažkaip, kai tvirtinam kainas, tai logiška būtų 3.20, bet tai tokia pateikta, siūlau balsuoti. Aštuntas darbotvarkės klausimas dėl Akmenės rajono 17 metų biudžeto patikslinimo pranešėjo, biudžeto skyriaus vedėja Vida Raubė. Labą dieną. Šio tarybos sprendimo pirmų punktų norime padidinti savivaldybės biudžeto pajamų planą 78.500 eurų. Tai yra savivaldybės biudžeto specialios tikslinės dotacijos pajamų planą valstybinėms funkcijoms atlikti socialiniams paslaugoms, tai yra susunkia negalė 54.500, savivaldybės biudžetų kitų dotacijų ir lėšų iš kitų valdymo lygių pajamas, tai yra švietimo, kultūros, jaunimo reikalų ir sporto paslaugų teikimo programai, neformaliojo vaikų švietimo programoms 8.300 eurų. Savivaldybės biudžetas specialios tikslinės dotacijos pajamas valstybinėms funkcijoms atlikti, tai yra vaikų teisių apsaugai 15.700. Antrų punktų norime sumažinti savivaldybės biudžetas specialios tikslinės dotacijos skirtas neveiksnių asmenų būklės peržiūrėjimo užtikrinimui pajamas 3.000 eurų. Trečių punktų yra perskirstamos 107.000 bendrosios dotacijos kompensacija, sumažinant planuotus asignavimus savivaldybės administracijai ir perskirstant juos veiklos programų vykdymui pagal asignavimų valdytojų pateiktas paraiškas. Ir ketvirtų punktų yra perskirstamos biudžetinėms įstaigoms planuoti asignavimai tarp išlaidų straipsnių bei asignavimų gavėjų. Taigi prašau šiam tarybos sprendimui pritarti. Būtų norinčių paklausti čia dėl biudžeto kažką. Viskas komitetuose buvo apšnekėta. Gerai, turiu balsuoti, kas su šį sprendimą. Sprendimas priimtas. Devintas darbotvarkės klausimas dėl savivaldybės aplinkos saugos rėmimo specialiosios programos 2017 priemonių sąmatos pakeitimo. Pranešėja Jadvyga Dunauskaitė. Poreikis reikalingas dėl paviršinio kitos vandens atvarkymo Alojos Akmenės mieste, Kudirkos ir Respublikos gatvėse ir kitiems objektams šio projektų siūlymo perskirstyti kitos aplinkosaugos priemonės, kurioms įgyvendinimas programos lėšos eilutes. Tai yra nuotekų tinklų plėtrai, buitinėms ir pavojingoms atliekoms tvarkyti, perkeliant iš kitų konteinerių aikštelėms įrengti, po viešųjų pirkimų atliko pinigų, želdinių ir želdinių inventorizacijai atliko lėšų, tai jos koncentruotos į tos du punktus, į nuotekų tinklų plėtrą ir būtinoms skolinoms atliekoms tvarkyti, irgi sumažintos lėšos, kadangi irgi atliko, tai galima pritarti, nes ir labai reikalinga nuotekų tinklų plėtrai. Ir kaimuose, ir mieste reikalingos lėšos. Prašau, siūlau pritarti šitam pakeitimam, kadangi koncentravome šitams reikalams siūlom administraciją ir matom. 21 už sprendimas priimtas. Sekantis darbuotojams klausimas dėl turto perėmimo. Pranešėjas Juozas Kučius. Šiuo sprendimu siūloma pavesti Akmenės rajono savivaldybės administracijos direktoriui perimti Akmenės rajono ugniagesių komandos civilinės saugos funkciją vykdyti skirtą ilgalaikį ir trumpalaikį materialų į turtą pagal sąrašą, kuris yra pridėtas šiame priete. Pavesti Akmenės rajono savivaldybės administracijos buhalterijos apskaitos skyriui šiuo sprendimu priete nurodytą turtą įtraukti Akmenės rajono savivaldybės administracijos apskaitą. Trumpalaikio turto vertė 8.500 ilgalaikio, taip pat 8.500 jokutinė vertė. Siūlau sprendimui pritarti.
teikėjas Juozas Bučius. Šiuos sprendimus siūlom perduoti Akmenės rajono savivaldybės Akmenės krašto muziejui valdyti, naudoti ir naudoti jo patikėjimo teisę, savivaldybei nuosavybės teisę priklausantį. Šiuo metu Akmenės rajono savivaldybės administracijos Dabikinės specialiosios mokyklos patikėjimo teisę valdomą nekilnojamą turtą, esantį Liepų gatvė 1 Dabikinės kaime. Pastatą, dirbtuves ir kitus muziejinius statinius kiemo įrenginius, kurių įsigijų vertė yra 50 tūkstančių eurų, likutinė vertė 6200. Perduoti Akmenės rajono savivaldybės Akmenės seniūnijai valdyti, naudoti ir disponuoti, jo patikėjimo teisę savivaldybei nuosavybės teisę priklausantį. Šiuo metu Akmenės rajono savivaldybės administracijos Dabikinės specialiosios mokyklos patikėjimo teisę valdomą nekilnojamą turtą esantį Puškino gatvė 19A Akmenėje. Negyvenamosios patalpos garažas, nekilnojamą vertę 150 eurų. Įgalioti pasirašyti Dabikinės specialiosios mokyklos ir Akmenės krašto muziejaus direktorius, turto perdavimo priimamo aktus ir 3-2 punktų Dabikinės specialiosios mokyklos direktorių Akmenės seniūną pasirašyti taip pat turto perdavimo priimamo aktus. Siūlau sprendimui pritarti. Ar bus norinčių paklausti, tai siūlau balsuoti, kas už šį sprendimą. Įgyvendinant Akmenės rajono savivaldybės socialinio būsto fondo plėtros programą patvirtintą Akmenės rajono savivaldybės tarybos 2015 m. spalio 29 dienos sprendimų numeris 206 yra įsigyti trys socialiniai būstai, kuriuos reikia perduoti valdyti patikėjimo teisę naujos Akmenės miesto seniūnijai. Būtai yra nupirkti iš infrastruktūros priežiūros plėtros programos ir perimti socialiniai būstai bus nuomojami savivaldybės asmenų ir šeimų turinčių teisę į socialinį būstą ar jo sąlygų pagerinimą sąrašiai rašytom šeimoms, sumažės būsto išnuomoti laukiančių šeimų skaičius. Šis sprendimo projektas yra aptartas komitetuose, prašau pritarti. Tai siūlau balsuoti, kas už. Dėl pritarimo projekto buvusios naftos bazės Akmenės savivaldybė Akmenės seniūnijoje Dabikinės kaime sutvarkymo įgyvendinimo pranešėjas Virginas Kunas. Šio sprendimo projektu siūlo pritarti administracijos projektui sutvarkyti Dabikinėlės kaime, Dabikinėlės visą laiką, kaime buvusios naftos bazės teritorijoje. Ir atitinkamai reiškia skirti 5% tinkamų finansuoti lėšų iš savivaldybės biudžeto, padengti visas tinkamas netinkamas finansuoti būtas išlaidas, kurių nepadengia skiriamas finansavimas, įpareigoti administracijos direktorę pasirašyti dėl to reikiamus susitarimus. Bus išvalyta 765 kvadratinių metrų ploto teritorija buvusios naftos bazės. Ir projektų vertė 246,5 tūkstančio eurų, suvaldytis biudžeto prisidėjimas 5% 17,3 tūkstančio eurų. Siūlau pritarti. Ar būtų norėčiau klausti pranešėją? Siūlau balsuoti, kas už šį sprendimą. Kitą kartą gal viskas, tas sprendimas priimtas, šiaip būtų kartais gal žinot, kartais gal mes kažkokias informacijas nevaldom, tai ir mes gal susilaikytume. 14. Darbotvarkės klausimas dėl pritarimo projektui Akmenės Pučelės darželis atžalynės modernizavimas. Albinas. Siūlo pritarti administracijos projektui nuo Akmenės lopšelio darželio atžalynės patalpų modernizavimas ir padengti pagal šį projektą nemažiau kaip 5% finansuoti projektų išlaidų. Ir taip pat įpareigoti visas netinkamas
ir nenumatytas išlaidas, kurios viršytų. Tai čia būtų lopšeliai, darželiai, atžalynas, būtų įrengtos dvi grupės, 4-6 metų vaikų grupės ir nauja įrengta būtų dvi sutvarkyta, 4-6 metų ir 3 metų amžiaus vaikų grupė irgi įrengtos patalpos. Ir aprūpinto šiuolaikinė ugdymo priemonė ir įrengtas liftas į antrą aukštą, kuriame yra 4-6 metų vaikų grupė. Projekto vertė 128,500, savaldybės biudžeto lėšos iš karto 9,6 tūkstančio eurų. Siūlo pritarti. Aš bus norinčių paklausti, galvo balsuoti už šį sprendimą. Už sprendimas priimtas 15 darbotvarkės klausimas dėl Akmenės rajono savivaldybės tarybos 2004 numeris 384 dėl Akmenės rajono savivaldybės bendruomenių ir visuomeninių organizacijų rėmimo programos patvirtinimo pateikimo pranešėja Jadvyga Tamaskytė. Teikiamas sprendimo projektas pakeisti šią programą būtent dėl to, kad pareiškėjai tai bendruomenės ir visuomeninės organizacijos gaudamos lėšas. Jos turi šiandien bus įpareigotos viešinti mūsų internetinėm puslapyje svetainėje www.akmenė.lt dėl savo vykdomų veiklų, jų rezultatai, būtent, kad būtų skaidriai ir viešai naudojamos lėšos. Tai čia toks pagrindinis yra pakeitimas šitos programos ir tai yra susijęs su korupcijos prevencijos priemonių gyvendinimą, kuris yra patvirtintas administracijos direktorius. Įsakymo, tai prašom pritarti šitiems pakeitimams. 22 už sprendimas priimtas 16 darbotvarkės klausimas dėl Akmenės rajono savivaldybės tarybos valandžio 16 dienos sprendimo 78 dėl savivaldybės bendruomenių ir visuomeninių organizacijų rėmimo programos įgyvendinimo nuostatų patvirtinimo pakeitimo. Kiek suprantu, čia iš tos pačios eigos. Taip, čia galima tai, čia tas pats persiešti nuostatus ir tą patį. Tai balsuoti iš karto buvo susiję klausimai. Vaidotai, 21 sprendimas priimtas. 17 darbotvarkės klausimas dėl Akmenės rajono savivaldybės tarybos 16 metų gegužės 26. 1030 dėl savivaldybės svarbių infrastruktūros objektų sąrašo patvirtinimo naujo redakcija pakeitimo. Pranešėjas Stasys Diržinis, aš tik norėčiau nusišalinti, kad esu bendruomenės pirmininkas. Sablauskui nesmeniškai be abejo, tai pagal bendruomenio renginių gausą matome, kad mūsų rajono bendruomenės gan aktyviai dirba, todėl nebeužtenka uždarų patalpų, nori ir erdvių, kad būtų galima įsirengti poilsio zoną su sporto aikštelėm, vaikų aikštelėm žaidimo. Ir šiuo projektu numatoma ir šitai pradžia darbų būtų, jeigu mes pritarsime, tai dėl Sablauskio ir Gumbačių bendruomenių siūlau pritarti. Ir būtų norinčių klausti pranešėjo, tai siūlau pritarti, kas už šį sprendimą. Sprendimas priimtas 22. Taigi, tarybos nariai, baigiantis posėdžiui, visada, jeigu yra kažkam klausimų, kad aš norėjau pranešti dėl galimybės ir, man atrodo, yra išsiųsta informacija dėl spalio 13 dienos vykstančio konfeso ir renginio auksinių krivulių ir riterio ženklo apdovanojimą. Galiu tik informuoti, aišku, gaila, gerbiamas Apolinaras negaus riterio. Bet pati savivaldybė buvo nominuota net trijuose institucijose, ūkio ministerijoje dėl verslo pastangų ir skatinimo, energetikos ministerijoje dėl šilumos ūkio modernizavimo ir sutvarkymo. Ir taip pat, nežinau, kaip čia mumis pastebėjo, kaip tik ir šiandien priiminėjom sprendimus dėl bendruomenių programų. Europos komisijos atstovybė irgi teikia mums auksinę krivulę dėl bendruomenio stiprinimo. Tai valdyboje aptarus įvertinus visas alternatyvas, mums bus įteikta krivulė Europos komisijos atstovybės už
bendromiškumą skatinimą, tai visada malonu dalyvauti šventėje, būti delegacijos nariu, kada yra įteikiamas rajonui apdovanojimas. Ir šiuo atveju džiugu, kad mes jau treti metai iš eilės būsime nominuoti vienos ar kitos ministerijos. Ir šiais metais ypatingai tai buvo nepatogu ir sėdėti, kur vis Akmenės vardą paminėdavo. Tai džiugu, tai yra mūsų bendro rezultato darbas, kur ir ministerijos mus pastebė ir mes gaunam įvertinimus. Tai siūlau dalyvauti. Kvietimai yra, man atrodo, 12 vietų plotą turim. Visada būna linksma nuvažiuoti, sakau, dar linksmiau grįžti su apdovanojimu. Tai prašau, ar bus norinčių, dar prašau, Norbutas Romualdas. Aš jau koalicijos posėdį kėliau tą klausimą dėl žemdirbių, nes yra susidarius tikrai sudėtinga situacija. Respublikoje vienas po kito rajonas įskelbė ekstremalias situacijas. Kažką reiktų ir čia mūsų rajone priimti sprendimą ir pareigoti administraciją tuo klausimu. Dėl ekstremalios situacijos paskelbimo Akmenės rajone. Prašau, jūs įgadinau. O paklausti, tai ar mes žinome, kiek nenuimta yra javų, kiek yra, ar žinome šitos skaičius? Žemės ūkio skyriaus vedėja turi juos suvedus, apsilankius ir galėtų paskelbti, nepasikvietų šiandien. Atsiprašau, gerbimą direktorių administraciją. Sakyti, kad komisija buvo susirinkusi du kartus ir yra užprotokoluoti ir nustatyti šitie nenuimtų derlių dydžiai ir priežastis. Ir savininkai, tai šiandien yra parengtas raštas ir išsiųstas dėl būtent įvykio ekstremalaus paskelbimo. Išau dar, fotonančio vienas kimas. Aš noriu paklausti ir mero administracijos. Mums čia buvo dabar paplatintas Akmenės būsto kontrolės ataskaita apie Akmenės būsto ten gruodžio 31 praėjusių metų reiškia būsina tikrinimą. Ir iš tikrųjų iš tos ataskaitos ten matosi, kad situacija yra švelniai tariant sudėtinga ir ką mes ruošinės daryti, nes yra Akmenės būstas administruoja renovaciją, yra eina kaip dideli darbai ir dideli pinigai, o ten su apskaita. Nežinau, nu sakau, labai šiandien įsigyti sudėtingą situaciją. Tai gal direktorė pakomentuoti. Matome, kad pagal kontrolės išvadas iki rugsėjo 29 dienos apie rekomendacijų gyvendinimą turi pateikti būtent administracija ir būsto direktorius. Tai nežinau, ar jis šiandien dienai jau pateikė, rytoj dar naudosis progą ir rytoj paskutinę dieną pasinaudos, bet administracija jau pateikė šitą informaciją. Mes kalbėjomės ir su direktoriumi, ir su apskaitą vedančią įmonės atstovę. Ir jie yra įsipareigoję iki spalio pabaigos pateikti visą išsamę ataskaitą, kokia situacija ir padėtis yra finansinėse ataskaitose. Ir kiek žinome, kad tiek lapkričio pirmai dienai turi būti gražinama viena paskola ir gruodžio pirmai dienai dar dvi paskolos, kurių dydis yra 90 tūkstančių. Tai vadovas būsto yra įpareigotas dabar pateikti savo paaiškinimus, kaip jis įgyvendins šitos įsipareigojimus paskolinius ir kada bus gautas raštas, bus sprendžiami, kaip toliau elgti šitoje situacijoje. Taip, prašau, dar norėtų klausimą. Kitų klausimų. Gerai, ar bus dar norinčių kažkokių paklausti? Iš tikrųjų, laukiam būsto, sakyti, atsiliepimą į kontrolierių pateiktas pastabas ir raštus. Ir vėliau žiūrėsim irgi kokią situaciją ir kažkodą. Dar gerbimas Richardas sudarys. Aš, kadangi pagal reglamentą tokius pareiškimus reikia posėdžio gale daryti, tai aš norėčiau tokį pareiškimą padaryti, kad ir informuoti tarybą ir administraciją, kad aš šaukiu savo parašą po koalicinės sutartimi ir pasitraukiu iš valdančios daugumos
Ir iš to savai neaišku sekti, kad atsistatydina iš švietimo ir kultūros komiteto pirmininkų pareigų, nes kada nebūna dovanoti, man net postas ir nėra. Tai artimiausiu metu įteiksiu raštišką formą ponį Krišmantinį tą pareiškimą. Ar bus norinčių dar pasisakyti? Tai ačiū už dalyvavimo posėdyje ir siūlau vėlgi vis, kas norėtų važiuoti registruotis, vykite, registruokitės informaciją. Dėl kitų tarybos posėdžių mes paskelbsim grafiką visų trijų posėdžių iš anksto. Tai dėkui ir iki pasimatymo.